Sveiki, bičiuliai, jūs žiūrite jau antrą mūsų paruoštą video apie visus šiuo metu rinkoje naujus parduodamus elektromobilius. Ir šį kartą kalbėsim apie dar du kainos segmentus, tai yra nuo 50 iki 65 tūkstančių eurų ir nuo 65 iki 80 tūkstančių eurų už naują elektromobilį. Pradžiai trumpai priminsiu, ką aš pasakoju ir kaip tai reiktų vertinti. Tai kalbėsiu apie kainą, apie nuvažiuojamą atstumą, apie kai kada nusibėgėjimą nuo 0 iki 100, apie galę ir taip toliau. Esminiai du dalykai – kaina ir nuvažiuojamas atstumas. Kainą reiktų vertinti pakankamai kritiškai nuo iki. Nuo, tai yra mažiausia kaina, suprasčiausia komplektacija ir mažiausia baterija, iki didžiausia kaina, geriausia komplektacija, geriausia baterija. Aišku, prie kiekvienos iš tų komplektacijų dar papildomai perkant naują automobilį būtų galima kažką prisikomplektuoti, tai tą kainą galim dar ir išpūsti. Kas liečia nuvažiuojamą atstumą, apie kurį kalbėsiu, tai jį pateikia VLTP. VLTP matuoja atstumą idealiomis sąlygomis, kokių realiai, na, mes tiesiog neturim nei šiai dienai, nei apskritai, nei vienai dienai, tai turbūt nuo mano pasakyto atstumo reiktų nusimesti apie 25% ir tada žinosiu, kokia yra realybė. Visa kita jūs ir taip žinot, tai važiuojam. Perinam prie trečiojo segmento. Nuo 50 iki 65 tūkstančių eurų. Pakankamai nemažas segmentas, kurį pradėsim iš karto nuo premium gamintojo ir modelio Audi Q4 e-tron. Nu, aišku, ir e-tron Sportsback. Kainos e-trono, ne Sportsbacko, nuo 47 tūkstančių iki 61,5. Sportback truputėlį brangesnis, nuo 49 iki beveik 64 tūkstančių eurų. Gale tiek vienam, tiek kitam kėbulė yra visiškai ta pati, nuo 168 iki 295 arklio galių. Baterijos 2, 55 ir 89 kWh, atstumas nuvažiavimas su silpnesne apie 320, stipresne 490 VLTP skaičiavimais. Mercedes-Benz EQA, sekantis modelis skamba taip, vėlgi nedidelis miesto automobiliukas, kaina už bazinį modelį sviruoja nuo 52,5 iki 60 beveik tūkstančių eurų, baterija viena 66,5 kWh, nuvažiuoja nuo 370 iki 420 km teoriniais skaičiavimais. Na, o gale priklausomai nuo pasirinktos komplektacijos bus nuo 188 iki 290 arklio galių. Dar vienas modelis telpantis į šį segmentą yra iš BMW gamintojo gamos, tai yra i4 eDrive 40 versija. Daug duomenų neskelbiama, bet pristatymo metu šių metų, jeigu gerai atsimenu rugsėjį, buvo minima startinė kaina, tai reiškia nuo 61 tūkstančių eurų, žinoma, už pigiausią bazinį modelį, dabar jau spėjau, jinai bus tikrai pakilus bent kokiais 5%. Baterija 80,7 kWh, nuvažiuojamas atstumas 590 km idealiomis sąlygomis, kokiu aišku realiai nebūna, nebent visada važiuosit nuo kalno, gale 286 arklio galios. Sekantis premium gamintojas Lexus su savo modeliu UX300E, tai kol kas vienintelis Lexus'o parduodamas elektravaromos automobilis. Kainos praktiškai idealiai tinka į segmentą, nuo 50 iki 61 tūkstančio sviruoja šitų automobilių kainos. Baterija bet kokia atveju bus ta pati, 54,3 kWh su visom komplektacijom. Oficialus nuvažiuojamas atstumas 310 km. Na, toks pakankamai neblogas, manau apie 250 turėtų nuvežti. Gale 204 arklio galios ir 300 Nm. Dar vienas automobilis, apie kurį pakalbėsim, šį kartą labai retas, tačiau man labai patikęs, modelio pavadinimas yra 2. Pilnas, aišku, pavadinimas skamba kiek kitaip, tai Polestar 2. Šį automobilį Lietuvoje įsigyti yra pakankamai sudėtinga, jo prekiauja tik tai vienas elektromobilių salonas. Šiuo metu pas juo stovi brangesnė versija su visais varomais ratais už 65 tūkstančius eurų. Bet, pavyzdžiui, mobile.de puslapyje galima rasti tokių automobilių ir nuo 60 tūkstančių eurų. O galios užteks, sakau, iš patirties, nes bandymo metu buvau labai maloniai nustebintas, tai yra 400 arklio galių, su AVD sistema, tai automobilis sustartuoja įspūdingai gerai. Ir kas man labai patiko, tai yra multimedija. Nepaisant to, kad aš esu Apple telefonų vartotojas, ten multimedijos valdymą kūrė
konkrečiai Android kūrėjai, kurie puikiai supranta savo darbą, tai yra viena iš turbūt geriausiai veikiančių automobilių multimedijų pasaulyje. Man labiausiai, viena iš labiausiai patikusių, minusas tik tas, kad aišku nėra Apple CarPlay, bet Android Auto tai veikia idealiai. Na ir pereikim prie mūsų visų puikiai pažįstamos Teslos. Šį kartą į kainos rėmus idealiai telpa Model 3. Išvardinsiu visus tris variantus, iš eilės tiesiog. Standard 52 000, 54 kWh baterija, nuvažiuojamas atstumas 450 km ir gale yra 325 arkliai. Long range 60 000 eurų grubiai, 82 kWh baterija, 614 nuvažiuojamų kilometrų ir 442 arklio galios. Pati brangiausia performance versija su dviem varikliais 64 800 eurų, 82 kWh baterija, nuvažiuojamas atstumas yra šiek tiek mažesnis negu long range 567 km, tačiau galios daugiau 513 arklių, o nuo 0 iki 100 3,4 sekundės. Bandžiau, tvirtinu, tikrai 3,4 sekundės. Ko man patinka Tesla, kad visi Teslos automobiliai iš karto eina tik pilnos komplektacijos, viską, ką jums reikia pasirinkti, tai baterija, ratai, spalva, kai kuriuose modeliuose dar, na, turbūt kėdžių kiekis ar 7 ar 6 vietis, na ir jeigu gerai pamenu, tai yra turbūt viskas. Dabar grįžkime į Koreją ir pakalbėkime apie trumpai mano minėtą Hyundai Ioniq 5. Tai yra vienas dabar turbūt man labiausiai patinkančių rinkos žaidėjų. Aišku, automobilis turi tam tikrų minusų kaip ir visi, bet iš tikrųjų yra nuostabaus dizaino ir labai minkštai važiuojantis automobilis. Jo kainos svyruoja nuo 50 iki 60 tūkstančių eurų. Baterija tik tai viena, 73 kWh, teoriškai ji nuvažiuoja 470 km. Duok dieve nuvažiuotų 40, aš jau būsiu patenkintas. Gale svyruoja nuo 217 iki 305 arklių ir šiaip tai yra įdomus automobilis ne vien dizaino prasme, o ir viena funkcija. Hyundai Ioniq turi tokį perėjimą, pirichodą vadinimą liaudiškai, kuris įstato į pakrovimo vietą ir ten gali atsirasti 220 voltų rozetę. Aš filmavime buvau pasijungęs į švietimą, kitas žurnalistas, mačiau video, buvo pasijungęs trimerį. Tai čia jau kaip tik tai sugalvosit, juolab tai gali būti ir automobilis degalinė, nes jūs galite privažiuoti prie kito elektromobilio ir iš savęs pakrauti kitą, kad jis galėtų nuvažiuoti iki kažkokios įkrovimo stotelės, kas yra nuostabu. Tęsim tolyn, Kia EV6, turbūt pagrindinis konkurentas Ioniq 5, bandomojo automobilio Lietuvoje kol kas vis dar nėra, dėl akivaizdžių priežasčių, lustų trūkumo, sumažėjusios kvotos ir taip toliau. Bet jį užsisakyti jau galima, kainos nuo 59,5 iki 65 tūkstančių eurų, baterija viena, 77,4 kWh, nuvažiuojamas atstumas apie 510 km pagal VLTP. Gali būti visais varomais ratais ir galiniais varomais ratais. Tačiau ne vienas yra toks automobilis, kur varomas tiek galu, tiek visais, tik tai ne prie visų šitą faktą paminėjau. Sekantis, America Man. Ford Mustang. Šį kartą Mach-E, nebe toks panašus į mums įprastus Mustangus, reumuojantis iš kolonėlių ir varomas vien tik tai elektra. Truputėlį iš rėmų išlipam, bet vis tiek dėjau čia, nes kainos prasideda nuo 52 400 eurų ir kyla iki beveik 70 500 eurų, bet kadangi prasideda nuo 50, tai jau palikau šitam segmente. Baterijos 2, 75 500 kWh ir 98,8 kWh. Gale svyruoja nuo 337 iki 465 arklių. Taip pat automobilis gali būti varomas tiek galinė ašimi, tiek visais varomais ratais. Aišku, nebe toks gražus, nebe toks ypatingas, nebe toks panašus į senuosius Mustangus, bet tam tikros linijos yra išlaikytos, automobilis važiuoja labai minkštai, turi didelę ir patogiai valdomą multimediją. Žodžiu, bent jau išbandymo tai jis tikrai yra vertas. Na ir pora linksmesnių šio segmento pabaigai, komercinių automobilių, pirmasis Peugeot e-Traveler. Kaina nuo 50 iki 67,5 tūkstančių eurų, baterijos 2, 50 ir 75 kWh, gale vėlgi grįžtam 136 arkliai, o nuvažiuojamas atstumas priklausomai nuo to baterija mažesnė ar didesnė, nuo 230 iki 330 teorinių kilometrų. Antrasis panašus Citroen e-Space Tourer.
beveik toks pat kaip Peugeot, kas liečia techninę charakteristiką, kainos nuo 55 iki 58,5 tūkstančių eurų, baterijos tos pačios 50 ir 75 kWh, na, atstumas nuvažiavimas irgi tas pats, 230 arba 330 km. Einam jau į didesnę ribą nuo 65 iki 80 tūkstančių eurų. Pirmasis modelis Mercedes-Benz EQC vidutinio dydžio SUV iš Mercedes gamos, kaina 70,5 tūkstančių eurų. Parduodamas su 80 kWh baterija, kuri nuveš 360 km. Konkretaus to skaičiaus nėra daug, bet skaičiavau pagal VLTP pateikiamas sąnaudos, kurios yra 22,2 kWh 100 km. Nu tai logiškai, jeigu baterija 80, nuvažiuosim apie 360. Arklio galių sočiai, o sočiai yra 400. Kitas mersas, Mercedes-Benz EQV. Tai man labai patinkantis aštuonvietis elektra varomas mikroautobusas, keleivinis, ir manau, kad iš rinkoje esančių elektrinių mikroautobusų man absoliučiai labiausiai patinkantis. Kaina nuo 75 800 eurų iki kiek ta kaina kyla, internete neradau, bet nebejoju, kad nemažai. Baterija 90 kWh, nuveža teoriškai 400 km, jeigu nuvežtų mane 300 km, absoliučiai būčiau patenkintas. Gale 204 arkliukai. Nuo Mercedes'o keliamės prie BMW. Ir kalbėkim apie BMW iX3, šio SUV kainos prasideda nuo beveik 70 tūkstančių eurų, vėlgi yra daug pristatymo aprašymė, dabar manau, kad ta kaina jau bus pakilusi. Automobilis turi 80 kWh bateriją, teorinį 460 km nuvažiuojamą atstumą, variklio gale 286 arklio galios. Keliavom link Teslos, šį kartą kalbam apie naująjį Model E, visai nesenai pristatytą, versijos 2 Long Range ir Performance. Long Range kaina 60 beveik 7 tūkstančiai, baterija 75 kWh, nuvažiuoja 500 km, gale 350 arklių. Performance 73 tūkstančiai, baterija ta pati 75 kWh, nuvažiavimas atstumas truputėlį mažesnis 480 km, bet automobilis turi 462 arklio galias. Na, o tokios galios aš galiu pažadėti, kad jums tikrai užteks, ypatingai su elektros sukimo momentu. Na ir paskutinis šito segmento iki 80 tūkstančių eurų dalyvis, tai dar vienas Renault, šį kartą Master ZE. Komercinis automobiliukas, kainos svyruoja nuo 65 iki 73 tūkstančių eurų, priklausomai nuo komplektacijos ir dydžio. Labai jokingai maža baterija tokiam dideliam automobiliui, 33 kWh, teorinis nuvažiavimas atstumas 120 km pagal VLTP, spėjų realybėj pakrauto apie 70-80, kas yra nedaug, bet dirbantį mieste dažniausiai to užtenka. Gale 76 arklio galios, maksimalus greitis priklausomai nuo komplektacijos sviruoja nuo 80 iki 100 km per valandą. Absoliučiai jokingi duomenys, bet nu, ačiū Dievui, jos gamina, mes turim ir tokį pasirinkimą. Jeigu jums svarbiausia rida, tai šitos kainos nuo 50 iki 65 tūkstančių eurų segmente, akivaizdu, kad reiktų rinktis Tesla Model 3, automobilis turi teorinių 614 nuvažiuojamų kilometrų, aišku, duok dieve nuvažiuosit 500, jeigu nieko nekrausit, nesišildysit, neklausysit muzikos, greit nelėksit ir taip toliau. Bet kokiu atveju, na, tai yra pakankamai įspūdinga ir kaina tas automobilis vis dar lyginant su kitais turi gerą. Jeigu kalbant apie automobilių stilių, tai šitam segmente jau yra tie, kad turbūt kiekvienas turėtų vertinti, kaip aš mėgstu sakyti, pagal savo sugedimo lygį. Hyundai Ioniq 5, BMW i4, visos Teslas, Kia EV6, tarsi visi tie automobiliai atrodo stilingai, visi jie nuvažiuoja panašiai ir visi jie kainuoja panašiai, tai čia tiesiog turėtume rinktis kiekvienas. Mano pasirinkimas šitam segmente yra labai įdomus, šiek tiek kitoks automobilis, pakankamai santūrus, tai yra Polestar 2. Man labai patiko, kaip jisai važiuoja, jo nuvažiuojamas atstumas kaip ir visų, ten apie 3,5-400 km, bet jis važiuoja labai minkštai, galios jam tikrai netrūksta ir aišku, man labai iškliuvo tai, kad multimedijai negalima pasijungti Apple per CarPlay ir galima tik tai Android Auto. Ir man kaip Apple vartotojai tas trukdo, bet kokį atveju multimedija yra taip gerai veikianti, kad, na, turbūt apsieičiau ir be Apple CarPlay'aus. Na, o segmente nuo 65 iki 80 tūkstančių eurų, aišku, geriausia nuvažiuojama atstumą turi Tesla.
Aš į kartą Model E Long Range'as ir teoriškai tas automobilis jūs gali nuvežti na, maždaug 500 km, realiai truputėlį mažiau. Ir aišku, tai pačiai Tesla aš duosiu medalį už geriausią kainos ir nuvažiuojamo atstumo santykinas. Na, BMW ir Mercedes šiek tiek atsilieka, bet aišku, jau nebe toli, bet dar kol kas Tesla truputėlį pirmauja. Ir aišku, mano pasirinkimas lygiai taip pat šitam segmente būtų Tesla Model E. Ir tai yra viskas, šiandien tikiuosi, bičiuliai, gavot šiek tiek naudingos informacijos, trečia dalis pasirodys irgi maždaug po savaitės ir tada kalbėsim apie dar du kainos segmentus, turbūt pačius įdomiausius, tai yra nuo 80 iki 100 tūkstančių eurų ir jau nuo 100 tūkstančių eurų ir į viršų iki kiek tik tai na, mes rasim. Tai šiandien tiek, bičiuliai, su visais atsisveikinu, linkiu, kad visiems žiema eitų gera, mėtykitės iš gniuščių, slidinėkit nuo kalniukų, nesušalkit, keliaukit. Ir žiūrėkit mūsų video. Iki.